Ir tai, ką girdėsite dabar, nepaisant to, kad nebus praktiškai nei vieno semantiškai suvokiamo žodžio, tai turbūt yra pats universaliausias mano tekstas, kurį supranta ir kūdikiai, ir nežinau, portugalų pensininkai. Praktiškai žmonės gali nekalbėti nei anglų, nei lietuvių kalbomis. Ir nepaisant viso to, šis tekstas yra pats labiausiai, geriausiai suprantamas. Ir jis yra sukonstruotas iš Vilniaus gatvėmis važinėjančių automobilių numerių lentelių. Jos turi tas tris raides ir tris skaičius, tai skaičius palikime ramybei, aš labiau humanitarinio profilio žmogus. Taigi prirankiau kurį laiką ir negalėjau baigti rinkti iš tiesų tų skambių skiemenų automobilių numerių. Na ir visa tai galų gale virto automobilių numerių repu. Dok def ace, bok fet efa ovu ber cep eze, bol etsodeo edu fambra egebek, aba ega enefas fet bep eguza ens bek bem ababra ers endeo, endeo adufa ces azufeo ant azufeo far dek bek boparm fen feg ace ere det bet ete ega bem bel cep aha dof dets ehe dob ano efr dru uvu dum anu aho dob aer ers dol fao fea bom feb bro bets dot dets dor, bof, bef, uva, bos, priedainis. Dru, edo, feb, cep, uva, dop, arcom, dnr, bus, bof, dnr, fuk, bro, fambra, egebek, aba, ega, enefas, fet, bep, eguza, derbek, bem, ababra.